Na ką, sveiki bičiuliai. Noriu kelis tokius pastebėjimus. Šiemet pradėjau gaudyti su Fish Dream, Vitalikso jaukais. Tai ką pastebėjau ir iš kitų žvejų girdėjau, kad šiuos jaukus labai lengva ir perdrekinti. Tai pabandžiau vieną kartą pats, buvau su ta problema susidūręs, bet sugalvojau tokį variantą, manau, kad tikrai nepamaišytų. Va, toks aparačiuks. Čia pesticidam purkšt, turėtumėt žvejai žinot. Tai va, su šito tolygiai purški, drekinas, iškart maišai su mikseriu vadinamuoju pašaram maišyt. Tai labai tolygiai viskas susimaišo, tolygiai susidrekin. Ir aišku, be ko neįsiversi, čia jau faktas, kiek pastebėjau, tai po kiekvieno drekinimo realiai aš prasijoju pro sietą. Čia jau kas be ko, nes kitaip sumetai gumulus, kiek jau pastebėjau. Bet šiaip pasakysiu, kad tikrai verts dėmesio jauks. Ne vieną karšį jau buvo padovanojęs didelį, o daugiau, aišku, vat, tokiam laikui jau siūlyčiau tamsų, kalendrą maišyt. Seniai bebuvau jau metęs video, tai va tokį pastebėjimą norėjau, kad visi žvejai žinotų, kad geriausiai drekinkit su šito, persijokit. Čia 3-4 mm siets. Ir va, gaunas toks puikus gražus jauks, labai virus, purus. Aišku, laiko daugiau atėm šis dalyks, bet kai namuos maišais, nes rytoj žūklę planuoju, tai laiko turim pasiruošimui, tai manau tikrai pravers ši informacija. O jaukus Vitalikso, Fish Dreamo galite įsigyti žūklę Vilkijoje.lt. Tai ką, iki bičiuliai.